Penktadienį prezidentė Dale Griboskaitė priėmė Lietuvoje viešinti Islandijos užsienio reikalų ir išorinės prekybos ministrą Erosą Skarpė Lindsonę. Susitikimo metu aptarti abiejų šalių santykiai bei Baltijos ir Šiaurės šalių bendradarbiavimas. Energetikos ministro Arvydo Sekmoko teigimu, Lietuva vis dar turi galimybių iki 2020 metų pastatyti naują atominę elektrinę. Esą finansinių ir laiko atžvilgių turime visus resursus, tačiau reikia lemiamų sprendimų. Todėl visos valstybinės institucijos turi būti vieningos nuomonės. Sausį Lietuvoje gamintojų parduodama produkcija pabrango 1,3%. Iš maisto produktų labiausiai brango paukštiena ir jos gaminiai – beveik 5%. Tiesa, atpigo valgomieji ledai, kakava. Valstybinės mokesčių inspekcijos duomenimis smulkieji verslininkai jau gali kreiptis dėl kompensacijų už kasos aparatus. Pinigai bus pervedami į pastarųjų kredito įstaigos atsiskaitomąją sąskaitą. Tiems, kas įsigis reikiamus prietaisus iki balandžio 1 dienos ir neviršys 2 000 litų, bus kompensuojama visa suma. Ūkio ministro Dainiaus Kreivio teigimu, realaus pagrindo kelti cukraus kainas nėra. Esą didieji prekybininkai manipuliuoja savo dominavimu rinkoje ir gąsdina pirkėjus. Žmonės jau dabar stovėjo eilėse prie cukraus bijodami brangimo, o mažesniuose Lietuvos miestuose jau jaučiama šio produkto trūkumas.